Na ir dar grįžtant prie Žalgirio pokyčių, taip, turbūt atsidaro savo taškų sąskaitą šiandien. Quincy Taylor'as, čia jau skiria vos du taškai. Quincy Taylor'as iki galo į dešinę pusę, rezultatą 18-18 ir pirmasis kėlinys jau priartėjo prie pabaigos. Quincy Taylor'as ne taip sėkmingai, kaip iš jos buvo tikimasi. Quincy Taylor'as žemiausių, galbūt net ir pat žemiausias nacionalinėje krepšinio lygoje yra 56-41 trečiajame kėlinyje. Pergalės šiame sezone jau turi Telšiai, Marijampolės Sūduva, Mantinga ir Šilutė. Aišku, jo sąskaitoje abu tolimus metimus jis prametė. Ši komandoje geriausių atvejų iš trijų taškų zonos. Quincy Taylor'as, labai sudėtingas jo metimas, tačiau pataiko. Quincy